Ja. Vegeu a transportes? Валом след буду, ką darysi? Su mašina nenorim važiuoti, nes per mišką grįšim bei ieškodami. Ir paupiais visokiais. Strategiškai priimtas klausimas. Jo, šiandien bandysim riebesnių sliekų ieškoti, varom kitur. Dabar pats tas gazas važiuoti. Pirmas G Vilniuje, grino oro leidžia ir varom. Sliekų medžiotojai. Šešėliniai sliekų medžiotojai. Į temą varom. Kaip Karlis sako, jisai va tenai dešiniai, aš kairiai. Ne visada, sako, žvejyba prasideda meškerės užmetimo. Kartais reikia ir pasivaikščiot. Truputį triusą įdėti, žinai. Taip. Taip. Panaktinėt, pasivaikščiot, skirt vat vakarą sliekų rinkimui. Skanesniam gabaliukui gal. Jo, šiai varom į naują vietą, nes galvojom, kad ten bus daug riebesnių sliekų. Bus matyt, kas ten kaip bus. O ten bu? Nu, mes tikimės, kad bus ten daug jau. Ir bus daug daugiau, negu mes pas save palį langus randam, nes jau kaimynai kreivai žiūri. Dar policija išgyvė. Nu, pažiūri naujas čiožikas. Wow. Raudono hebra neradom kažkas. Vat va šitas geras, jisai netoks ryškus. Bet šitas tupas. Bus matyt. Varom mes į savo vietą, prie tokios balų. Štai ir baigėsi apšvietimai. Jungsim savo. Atėjom į tokį vat į mišką, kas bijot Bleiro raganos 12 valandą geriau čia nevaikščiokite. Mes tai kažkaip jau kaip ir nieko nebebijom, va, savo svecilniką jungiu. Nu ir einam, pažiūrėkit. Čia net diena nebūna tiek šviesos. Nu bet čia vat jau ir galima pradėti ieškoti, va. O šituose krumeliuose sliekelio. Blembu, man atrodo, vieną mačiau. Aukšta žalė. Ne, aukšta, bet žinai, taip... Žinai, kaip jie dengsta, gal... Gali būt, kad jautrus ir tik dabar... Gal dabar tik pradėjo dar lysti. Pat žinai, pradžia kokia jau būna. O paskui jau jie, kai išlenda, tai gulė, kai dešros. Tik renktų juos. Bet čia tokios gražios vietos, va. Ir čia drėgna. O, vabalą matau kažkokį. Žiūrėti, kur iš čia pasislėpė. Guli, guli, guli. Ir jis jaučia, jaučia, kad aš einu prie jo. Opa, tai čia. Trauk bangom. O, ir pažiūrėk. O čia tai sliekai. Ne vėl tai varėm. Prie mūsų namų kažkie mažiukai, ne? O čia tai zdaroviakas, pužiu. Pusė delno. Nu, šamui bus tema. Va, dėžutės pasiruošėm. Ir pirmas grobis. O ko ne? Pažiūrėkit, koks. O čia tai sliekas. Čia grinas, načinikai, bet koks ir jie bus. Nu ir viskas, va. Užsidengiam. Po tokią dėžutę, kad patogu būtų. Darom dangtelius, o čia ir eini savo renki. Va šitai. Na, paskui užsidengi, užsidengi. Ir voilà. Tai vat matot, šiandien vakare galėtumėm žvejot. Nespėjau. Karlis nespėjo. Jau pradeda lyst prie pat, va sėdim, šnekam ir jau jie lenda. Sausa žemė. Sakau, sėdim, tupim. Bet jau jie lenda, supranti, vis tiek jie bando lyst. Nu ką, bandysim. Tikui. Svarbu, pradžioje yra jau. Va, mes šiaip dar net nedajėm tos vietos perspektyvios, kur galvojom. O jau turim 35 kažkur. Labai gerai. Nu šimtą, manau, gan net negreičiai nesurinksim.
Čia ir tų šliužų dar guli. Šliužų begalė. Kaip ant to šliužo nekiptų, blemba? Gal irgi kiptų ant to šliužo? Galiu parodyti, kur iš jų buvo. Kur aš čia mačiau. Tai šliužas paskavojo. Va. Va tokie va. Kirminai. Štai dabar eisim. Gal parodysiu, kaip sliekas bėga. Mes prisirinkom gan normaliai. Čia iš tikrųjų per 15 minučių pavarėm gerai. Sakau, vietą užrado. Nu, va čia kaip meilės reikalai jau matot vyksta. Tai iš tų neliesim, tėvų jie čia mylisi. Šitie mažiau girdi. Bet, va sliekas. Na, jeigu tai pamatai, aš noriu parodyti, kaip jisai bėga. Na, jeigu va tiesiog guli. Ir Karlis tai varo nenormaliai čia jau. Nu, buvo mėlis reikalai, nebėra. Pabėgo. Va, yra. Turim šį, va. Yra. Važiuokit, va, kiek turim. Nu, 20 eurų atėjom dėžų, tai barška. 5 minučių nėra. Galim pabandyti užėti į mišką, bet aš skaitau neverta. Nu, pabandom. Aš sakau, va čia, aš suprantu, aš noriu nufilmuoti. Jie dar baigštų, supranti, mes dar grįšim, tai dar jau... Va, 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 ne, va, va, va. Ne, nesigalvo. Mes kai grįžinėsim tuo tą keliu, tai čia dar jau bus tiek, kad... Mes dar nedėjom iki pagrindinės vietos. Tai va, pagrindinės dar nedėjom, mačiau tiek. Bet čia drėgna, supranti. Tie buvo, nu, čia jau yra. Čia jautresnė jau bėga. Va, eik tu, blemba, net nufilmavau. Akim tai pamačiau. Dingo. O čia jau yra. Čia labai greitė. Eik vėl, va. Va. Va, žiūrėk. Žuk. Viso gero. Tarp šakų šitų. Čia mums neapsimoka. Greištam laiką. Nu, taip, bet jau čia daug. Einam, aš jau parodysiu pagrindinę. Na, turim apie 60 sliekų per 20 minučių. Tikrai gerą vietą ieškojom. Na, dabar eisim jau prie tos vietos, kur Karlis tai labai gerai gaudo. Kur mes norėjom nueiti. Tai tenais gali būti iš viso Eldorado. Nu, žiūrėsim. Čia kaip vyrai rankas sliekas vadinasi pilna. 10 minučių. Bet ne, tam mes nežiūrėkis, kad jau žuradom gyvį. Klimokas gyvatė. Blemba. Tai gal patinas koks, tai žinau. O čia turbūt patelė. Laukia. Jis ten skleidžia garsus. Čir, čir. Jau čia va patinas. Nežinau, kiebra, ką žino, tai gal pakomentuosit. Nu, varome sliauslę kurink. Šiaip gerai sekasi. Patirtis ateina, kaip sakoma, su laiku. Pažiūrėkit, kokius liekus. Nu, tai kur, kaip pusė rankos. Sako, 30 naktinių reikia kabinti ant kablio. Užteks ir 5 turbūt, kai gyvatės. Nu, va, tam ir esmė, ta prasme, kad kiekvienam reikalui reikia įdėti darbo ir mes, žinokit, darbo įdedam ir patys matot, naktim varom su troleibusais, autobusais, kažkur važiuojam. Kad paskui pareiti, kad nereiktų vėl iki mašinos grįžti. Nu, tikrai. Krūvo reikalų ir... Bet čia yra žvejybos dalis. Ant šitų slėkų jau kips didelė žuvis. Tikėkimės. Vietinės vietas prasėjote. 20 minučių. Nedaugiau. Šiaip gaudimo jo, nes ėjimo, tai ten tik ėjimas, ėjimas. Bet va, pažiūrėkite. O čia tai slėkeliai. Ir jie labai didelė iš tikrųjų.
Mane juokas va, paėmė, tai čia rimtas, riebus daiktas. Uf, susidėsim. Susidėsim į dėžutės specialias grįžę. Grėbliai saujam dedam. Na, manau, žvejybai tikrai jau čia nei ungurys, nei šamas. Net, bet mes ant šamą varysim. Ant kūro jau atmušta. Artėjom prie bažnyčios. Baltupių. Ir čia iš tikrųjų tų sliekų daugėja. Šventi sliekai. Tai čia ant šitų tai turbūt kips žiauriai gerai. Oho. Peržegnaukime. Tai va. Čia turbūt jie mus peržegnauja. Bet čia gerai radom. Iš vis net netikėti ant tokio šlaituko. Dabar varysim prie kunigų seminarijos, pasižiūrėsim, kas tenais daro, tengi vis tiek žolytė, pjaunama, laistoma, o kogi ne, o gal, tripas geras šiandien mums liekų ieškojami, soliukas, ne štai, Baltupių bažnytėlė, žiūrėsim, ką čia žolytė. Sako ir šneka, gal ant šlaituko, rasim sliekiuko, bus matyt, gal ir nerasim. Ne visada, kada galvoju, kad yra, tai ir būna. Samanas, va, guli geras, žiūrėkit, nu va, šitas tai labai šventas, pašvenčiausias sliekas. Opa, eik čia. Čia jau šventas kaip reikalas. Jau ant šito tai jums čia kur čia. Netgi gal gabaliukai sukarpysim. O čia kai duos, tai duos. Na kągi, turim 2 valandas ir pažiūrėkit. Uolia. O čia tai sliekynas. Šulia dangtis pisas pilnas. Va, kiek našnyko. Na, o dabar turbūt ne vieną čia žvejybai prisirinkom. Ir į fermą. Jo, susipilsim mes juos į tam tikrą laikymo indą. Bus gerai, bus gerai. Vienas patarimas, jeigu nutraukėt slieką, iškart išmeskit, nes jisai, jeigu laikysit, pradės pūt ir nieko gero nebus jums negamta. Tai va, bet čia va. Čia iš vieno indelio. Čia jau yra. Ko čia padaryti? Liuks. Žiauriai gerai pasisekė. Tai va. Kunigų seminarijos pėveliai. Gali tai bandyti. Jeigu kunigai neužpuls, pasiseks ir jom. Va, kiek mes radom jų. Viskas buvo atšulnio. Niekur eit nereikia. Ateini nuo dangčio ir surenkimą. 3 saujos, įsivaizduojat. O mes čia ko mes pabarstėm čia tam tikro reikalo. Ir visi jie čia sušliaužė. Suvažiavo. Tai va. Kitoj laidoj papasakosim, ko mes ten pabarstė buvom. Na, iš tikrųjų, tai jokavim patys. Prikolinam biškai. Gerai, tai būtų kitų šulnio dangtį turėti atvarai. 300 našnykų. Nu, šiaip tai jų radom šiandien tikrai daug. Norėjom rasti 100, bet radom tikrai daugiau negu 100. Tai faktas.